Artėja audra. Reik lėkti lauką. Jo, pradėti filmuoti 9:30 vakaro tikrai ne pati geriausia mintis. Bet vėl šiandien visą dieną prie kompo prasėdėjau. Pabaigiau montuoti Signedai video. Tai manau, šiandien arba ir to jau pasidalinsiu savo puslapiukį, galėsi rasti. Panašu, kad pabaigiau tvarkytis VŠI popierius, tai rytoj arba poryt, manau, pavyks atsidaryti jau banko sąskaitą kaip VŠI-nui. Ir manau, iki kelionės arba kelioniai surasiu, nu jau, manau, kokios 2-3 įmonės, kurios kaip ir norėtų su manim bendradarbiauti. Tai šitas buvo man labai svarbu susitvarkyti VŠI banko sąskaitą, pačius popierius. Po truputį viskas juda į priekį. Tai šiandien va tokia biurokratinė dienelė. Nors kartais iš mano veiklos ne visą laiką atrodo, kad pas mane apskritai kažko būtų biurokratiško. Bet iš tiesų nemažai yra. Tik aš to beveik neparodau. Visą laiką stengiuos kažką išvykti aktyviau. Tai va, ir išvykau. 9:30 vakaro. Nulėksiu Kleboniškį, pasportuosiu. Bleba, pamiršau kaukę. Eina sau. Tikiuosi, nebus policijos. Fuck! Šiaip tai įdomu, jeigu pasidalinkit savo patirtim, jeigu jums teko ir norėjote ieškoti rėmėjo kažkokiai jūsų veiklai, su kokiam problemam susidurdavot, kas būdavo kabliukas arba kas atvirkščiai pakišdavo kiaulės koją, kas nepavykdavo, arba kaip jums atrodo, ko dažniausiai rėmėjai daugiausiai nori, tai pasidalinkit idėjom, mintim. Nes aš iš savo perspektyvos, tai sakyčiau, kažkaip labai dar daug įmonių nėra susiorientavę į socialinius tinklus. Ir dar daug labai įmonių neįvertina socialinių tinklų galę. Ir todėl, kai pradeda kalbėti apie, eina kalba apie peržiūras ir skaičius, tai jie, nu, nelabai to įvertina. Nes ir taip, kai pažiūri pavyzdžių iš lietuviškų įmonių dar net mažai, kuri turi, pavyzdžiui, Instagramą. Nes ta yra tokia nuomonė suformuota, kad Instagram'e neras jie savo klientų, ne ta platforma ir panašiai, bet net yra daug įrodymų ir visokių podcastų straipsnių apie tai, kad nu, tai yra mitas, klaida, nes iš tiesų visur tų klientų galima rasti. Svarbiausia pateikti kokybišką turinį ir nesvarbu, kokioje tu platformą teiksi. Plius minus, bet kur gali atrasti klientų. Čia Kleboniškį fainai padaryti tie šviestuvai. Kaip priartėja, jie užsidega. Tik aš per greitai artėju. Nu, pažiūrėsim, kaip Smertės kalnas laikosi. O, kebrytė, privažiavos mašnytė. Šitas mėlynas tokios spalvos grinai man primena Nordkapo filmą. Aš kai atvykau į Nordkapą Liepo 7 dieną. Tenais yra vienintelis pastatas toje teritorijoje. Ten restoranas ir muziejus
ir netgi kino teatras. Na, aišku, tam kino teatre rodo tik tais vieną filmą. Ir ten toksai trumpametražinis, 15 minučių apie patį tą Nordkapio, apie pačią tą vietą. Tai ten tas filmas man tokia buvo bomba. Nu, tikrai gerai pastatytas, žiauriai stipri emocija. Ir ypač dar stipresnė emocija, kai tu atvyksti Nordkapio ir tą filmą pažiūri. Ir jį pardavinėjo diskais, tas diskas ten gal 12 eurų ir aš jį tikrai būčiau nusipirkęs vien dėl to vieno filmo, jeigu būčiau keliavęs ne dviračiu, o automobiliu, įsimetęs parsivežęs namo į Kauną. Bet tuo metu man dar tik buvo pirmas mėnesis kelionės užbaigtas, tai nu, aš negalėjau savo tempti disko pusę metų ant dviračio, nes turbūt jisai nuo drėgmės dar ir būtų sugedęs. Tai kas nori tą filmą pažiūrėti, jį galima rasti dabar internete. Tai primesiu, prikabinsiu linką. Tai, nu, tikrai stiprus, prieš miegą toksai Nordkapo filmas. Kai jį pažiūrėsi, tikrai patys susimanysi tenais nuvykti. Nu va, galvojau, į senamestį nuvažiuosiu. Pafilmuosiu mūsų tuščią Laisvės alėją, bet dabar pradėjo lyti, tai nei pafilmuosiu, nei droną pakelsiu, galvoju, įspjoviu ant to senamiesčio, važiuoju namo, viskas. Dabar jaučiuos kaip senais, gerais laikais, manęs lyja, žinoma, aš dabar neturiu neperšlampamos triukės, tai viskas geriasi, telefonas šlampa. Memories. Gero jums vakaro ir, bičiuli, iki rytojus. O rytoj filmuosime BMW prie Žalgirio arenos. Bus įdomu, nauja patirtis, naujas automobilis. Ne, nu ne visai naujas. 2.17 atrodo. Laikas įsimiegoti. Čiau.